Sveikas automotofanės ir šiandien ir vėl su jumis rubrika Motiškas žvilgsnis į automobilį. Ir šiandien mes apžiūrėsime Jeep Avenger. Taigi pradėkim nuo išvaizdos. Pradėkim nuo priekio. Jeep markiai pavyko išlaikyti savo stilį ir grožį. Pamačius šitos kvadračiukus iš karto matosi, kad tai džipas. Jau tikrai nesumaišysi su bet kokiu kitu automobiliu. Noriu atkreipti jūsų dėmesį į žibintus. Labai įdomios formos išskirtinės, tarsi įrėminti, tarsi su akinukais. Ir jie paskandinti į vidų, kad galima būtų sumažinti pažeidimus. Nu, pavyzdžiui, jeigu smūgis, tai iš karto nebus į žibintą, o tiesiog bus smūgis į bamperį. Saugumas. Praktiškumas. Šis modelis yra elektrinis ir aš manau, jisai labiau skirtas miestui. Toks labiau miesto automobiliui, nors Jeepas mėgsta kvadratinės formos, bet būtent šis modelis nekampuotas, o kampučiai yra labai gražiai moteriškai užapvalinti. Bet šitam automobiliui nemažai yra plasmasės arba plastiko. Pažiūrėkit, bamperis plastikinis, bet labai viskas gražiai įkomponuota ir man atrodo, čia labai bus praktiška. Einam dar parodysiu, žiūrėkit, netgi ratų arkos yra plastikiniai, paskui durelių išoriai irgi įdėta nemažai plastiko, arkos irgi plastikinės, bet čia aš noriu pabrėžti, kad tai yra iš gerosios pusės daug plastiko. Kodėl? Jeigu, pavyzdžiui, atsitiko avarija arba smūgis, lengviau pakeisti plastmasinę dalį. Šis automobilis man labai primena Peugeot 2008. Labai panašiai viskas padaryta. Aš 2 metus beveik važinėjau su 2008, tai čia buvo mano mylimiausias automobiliukas. Viena ranka vairavau, kita džiaugsmo ašaras braukiau. Ir iš tikrųjų buvo vienas atvejis, kai man įvažiavo į galą. Ten irgi panašiai padarytas bamperis galinis. Bet čia žiūrėkit, kokios geros kokybės yra padaryta plastmasė. Man įvažiavo, man buvo tik tai mažytis nubrozdinimas. O to žmogaus, kuris man įvažiavo, gerai patvarkytas buvo galas. Tai, kad plastmasė, noriu pasakyti, kad ne visada yra blogai. Šitam atveju čia, sakyčiau, puiku. Dar apie praktiškumą, pažiūrėkit, iškart nepasakiau. Ši plastmasinė apdaila apsaugo jūsų durelės nuo šalia stovinčio automobilio durelių smūgio. Jau neturėsi čia apibrozdinimo. Čia iš praktiškumo pusės. Apžiūrėkim galą. Galiniai žibintai. Irgi įdomios formos, tarsi akinukai, bet čia jau nepatamsinti, o permatomi. X formos LED lemputės. Jeigu galima taip pasakyti, lemputės. Absoliutus, aš manau, čia minimalizmas. Čia nėra daug apie ką kalbėti. Nemažas bamperis, kaip ir minėjau, plastmasė yra labai kokybiška, apsaugos nuo smūgių. Ir apžiūrėkim dabar bagažinę, jau laikas. Apžiūrėkim bagažinę. Automobilis pats nėra didelis, jisai netgi mažesnis už Peugeot 2008. Tad ir bagažinė, sakyčiau, nėra didelė. Bet gan kokybiška apdaila. 2 lygių. Čia vat irgi galima kažką pasidėti. Ir ten, žiūrėk, dar vienas lygis. Ratas čia netilps. Atsarginis. Ir žinoma, yra papildomų kabliukų, kur galite irgi užfiksuoti vežamus daiktus. Kad ir viskas, daugiau čia nieko nepapasakosiu, nes, viskas matosi, viskas paprasta, intuityviai ir praktiška. Apžiūrėkim automobilio vidų. Priekinės durelės. Plastikas. Čia irgi plastikas, visiškas minimalizmas, sakyčiau. Toks brutalus džipas. Aišku, gerai, kad čia vat nors šiek tiek odos įdėjo, kad nors šiek tiek, kad būtų gražiau.
Tai kągi, laikas apžiūrėti vidų. Ką galiu iš savo pusės pasakyti? Visiškas minimalizmas, bet tuo pačiu ir stilinga. Šita dalis tai man iš vis primena tokią kolonėlę garso. Apžiūrėkim. Pradėkim nuo sėdynių. Tikrai patogios, aišku, apkabinimai, kaip aš mėgstu. Čia oda, Jeep logotipas, tokios pats spalvos kaip ir pats automobilis. Čia irgi tokios spalvos intarpas, prasiūta labai kokybiškai. Aišku, čia yra medžiaga, bet gal ir gan praktiška, nesibrozdins, labai lengva bus pavalyti. Praktiškumo yra. Valdomos jos mechaniškai. Labai viskas paprasta ir minimalistiška. Vairas reguliuojamas. O forma panašiai į Peugeot. Labai patogiai laikyti rankoj. Minkšta oda. Ir mygtukai yra fiziniai. Viskas į paprastą. Pakelt ragelį, mikrofonas, garsą reguliuot. Asistentus irgi labai lengvai įjungsit. Ir aišku, čia apgalvota pro vairą. Labai gerai matosi priekinis skydelis. Dar noriu parodyti vieną dalyką. Šito dalyko nemačiau kituose automobiliuose. Čia galima pasirinkti važiavimo režimus, bet papildomai galima pasirinkti, žiūrėkit, važiuojat smėliu, pelkę ir sniegas. Padeda jums išvažiuoti iš sunkių situacijų. Kaip sakant, čia jau ne tik praktiškumas, čia jau ir jūsų saugumas. Priekinis skydelis. Viskas minimalistiška, bet įdėtas vat, toks įdomus elementas, man primena kolonėlę. Ir dar vienas dalykas, mes kaip važiavome, Edgaras įjungė posūkio signalą ir aš galvoju, iš kur tas garsas, gal radijo įjungė, bet garsas tarsi iš kolonėlės ėjo toks. Žiūrėkit, čia irgi papildoma erdvė jūsų daiktam pasidėti. Čia galima arba raktą pasidėti, arba lūpdažį. Kažkokį dalyką, kurį reikia greitai pasiekti, paimti. Panašus dizainas kaip ir Peugeot, klavišos. O čia, žiūrėkit, pavarų dėžė. Peugeot jį yra čia perjungiama, o čia padarė labai įdomiai. Net jeigu nežinai, tai ir pats ir nesuprasi. Žiūrėkit, čia papildomas. Čia yra įkrovimo lizdai. Čia irgi papildoma erdvė jūsų daiktams. Kavos pudeliams. Čia galima reguliuoti, didesnį, mažesnį įsidėti. Matosi, ne? Gerai. Ir porankis reguliuojamas. Ai, va, čia reikia paspausti, kad jo. Na ir kokią kosmetinę galėsi čia įsidėti arba vandens buteliuką. Apžiūrėkim, ar užtenka vietos gale. Žiūrėkit, kaip ir minėjau, mano ūgis 1,68 ir man kojos vos telpa. Jeigu atsisėstų šiek tiek aukštesnis vyras, tai manau bus nelabai patogu. Plus čia geriausiu atveju tilptų du žmonės, trečias vos čia tilptų. Bet vaikams vežiot su vaikiškom kėdutėm, žiūrėkit, yra easy fixai, puikus variantas. Vienas yra įkrovimo lizdas, sėdynės tikrai nepataupė, tikrai gražiai padarė. Oda, čia audinys. Spalvytė irgi įdėjau tokios pat spalvos kaip ir automobilis. Čia žiūrėkit irgi oda. Labai lengvai valysis. Ir žiūrėkit čia, jeigu vaikai važiuos autokėdutėj ir netyčia jums išpurvins, labai lengvai išvalysit. Yra
kišenėlės. Praktiška. Praktiška, bet vietos čia mažoka. Plius dar noriu pasakyti, kas patiko. Man labai patiko stogo apdaila. Atrodo kaip prabangus audinys ir spalvytė tokia pilka, graži. Ir lemputės, žiūrėkit. Labai stilingai padaryti. Kam patarčiau įsigyti šitą automobilį? Jūsų vyras vairuoja didelį džipą, Rubikoną. Ir jūs irgi norite džipo. Bet jūs nenorite didelio automobilio, didžiulio, kur sunku parkuotis. Tai prašom, jūs turite džipą, praktišką, kompaktišką, visur prisiparkuosit, stilingą, spalvytę pasirenkat. Kaip ir minėjau, pažiūrėsit apžiūroj irgi, viskas praktiška. Geras pasirinkimas savim pasitikinčiai moteriai. Ir už galimybę išbandyti šį puikų automobilį mes dėkojame Stelauto.